Sveiki, sveikinu su jumis iš Vilniaus universiteto verslo mokyklos ir kalbinu čia šios mokyklos lektorę Laurą Hamidovą. Laura, kalbame apie vidinį lyderių klubą, kuris jau veikia ir kuriame esi viena iš lektorių, kuri vyksta į įmonės kalbėti apie tai, kas yra aktualu įmonėms. Tavo tema, kuria daliniesi, yra organizacijų kultūra. Taip. Ar yra dar bendrovių, kurios nežino, kokioje kultūroje jie gyvena? Labai geras klausimas, Laura, ačiū už jį. Tikrai yra įmonių, kurios sako tokį teiginį, kad mes neturime organizacinės kultūros, į kurį aš atsakau, taip negali būti, tai neįmanoma. Organizacinė kultūra ji yra, bet kartais ji yra aprašyta, kartais nėra aprašyta, bet organizacinė kultūra tikrai yra. Nes kai tu nueini į įmonę, bet kokią, nesvarbu, ar jinai didelė, ar maža, ar vietinė, ar tarptautinė įmonė, tu iš karto pajauti. Tu gal negali jos pamatyti, ten tos formos, spalvos, ten pauostyti, bet tu tikrai žinai, kad yra kažkokie specifiniai dalykai būtent būdingi šiai organizacijai. Ir kas ypatingai įdomu tavo vedamuose dalykuose, kuriuos tu darai, kad kultūroje, kurioje tu galbūt gyvenai eilę metų, dešimtmečius, pasikeitus pasauliniam kontekstui, joje kultūra kinta. Taip. Kinta todėl, kad kinta žmonės, todėl, kad kinta kartos, todėl, kad įvairių, va čia kaip tik kultūra, jinai labai yra susijusi su ta įvairovė, kurią mes turime, nes nuo įvairovės taip pat yra priklausoma ta organizacinė kultūra. O įvairovė yra labai dabar skirtinga, yra labai plati. Tai vėlgi tai ne tik apie skirtingas tautybės, tai ne tik apie skirtingas lytis, bet tai yra apie skirtingas kartas, tai taip pat apie skirtingas nuomonės. Nes dabar, jeigu pati pasižiūrėsi, tai labai daug įvairių kartų dirba. Yra Generation Z, tie naujokai, tie visai, kurie tik dabar ateina kaip darbo jėga. Yra tie, kurie jau po truputį jau keliauja, sakykime, iš organizacijos. Arba dar nenori iš jos keliauti, nes labai gerai jie jaučiasi. Taip. Tai kaip tik tos įvairios kartos, jos kaip tik ir diktuoja tą pokytį, kad reikia keisti kažką organizacinėje kultūroje. Ir aš taip su tam sutinku, Laura, mano mama išėjo iš organizacijos, buvusi ten vadovė, ir grįžo į ją kaip darbuotoja. Ir jie galėtų savo skaityti knygas ir prižiūrėti anūkus, bet ne, nes dar ten, dar daug noro padaryti kažką gero, kaip su tokiais žmonėmis bendrauti įmonėms, yra klausimas. Taip. Ir aš suprantu, kad tie vadovai, pas kuriuos eini, tie lyderiai tame klube, jie turi tau klausimų daug, kaip elgtis toliau. Taip, o čia, sakyčiau, klausimas toks yra gal ir abstraktus. Čia labai vėlgi priklauso nuo to, prie ko yra pripratusi ši organizacija, nes vienareikšmiško atsakymo tikrai nėra. Nėra tokio, kad tas receptas tiktų visoms organizacijoms. Ką ten darot kartu? Ką darysit susitikimų su tavimi metu? Tai yra vairios užduotis. Pirmiausia, reikia išryškinti, kokia yra organizacinė kultūra, sakyčiau, padaryti tą diagnostiką. Apie ką šiandien yra jūsų organizacija ir kokia jūs turite viziją, kokia yra jūsų verslo ir misija ateičiai, nes nuo to taip pat priklausys ta organizacinė kultūra. Kiek laiko maždaug į priekį jūs visą tai darot? Kiek tai vėlgi dabar aplamai yra labai daug pokyčių. Visur pokyčiai. Ir jeigu aš pasakyčiau, kad mes darome tai 5 metus į priekį, tai būtų melas, nes labai viskas greitai kinta. Yra tokių dalykų, kurie įvyko pastaruosius 2 metus ir mes jų net nesapnavome. Tai dar kitaip, Laura, kad tu atėjus į įmonę, tiesiog pajunti, kuo jinai dabar gyvena, net jeigu sako, kad ne, mes taip kultūros tokia lyg turim, gal tokia, gal tu net jiem parodai šiek tiek, kad žiūrėkit, šiaip tai jūs galvojat, kad taip yra, bet yra šiek tiek kitaip. Ir pagal ją tu tiesiog empatiškai prisitaikai, ko jai reikėtų, ar ne, tą akimirką, kokiais jiems reikėtų labiau būti. Taip, viskas teisingai, bet yra kai kurie elementai, kurie yra pripažinti kaip geros organizacinės kultūros elementai. Nuostabu. Ir tu jiems padedi juos įsisavinti. Taip. Tai vienas iš tokių elementų, tiesiog vieną paminėsiu, kad daug neminėdama, tai yra atvirumo kultūra, tai yra būtent darbuotojų traukimo kultūra, darbuotojų priėmimo kaip kultūra, kad jie jaustųsi patogiai, kad būtų tas komfortas darbuotojų. Tai labiau apie darbuotojų savijautą negu apie darbuotojų tą rezultatą. Ar reikia kažkaip įmonėms pasiruošti tave sutikti?
Jie turi pasidaryti kažkokius namų darbus? Manau, pirmiausia, reikia būti atviriems pokyčiams ir pasiruošti, tiesiog pasitikti su gera nuotaika. Jūs pasiruošę priimti Laurą Hamidovą pas save? Tai vidinis lyderių klubas jūsų laukia, kreipkitės Vilniaus universitetas, verslo mokykla ir čia jos lektorė Laura Hamidova. Ačiū Jums labai. Ačiū.